Sveikas, jeigu žiūri šitą video, tai tau pasisekė. Nes visi tu grybas. Kodėl? Dėl to, kad tau niekas to nepasako. Aš tau tai sakau. Tu realiai prašykai savo gyvenimą. Iki šio momento, kol nepasižiūrėjai šito video. Bet realiai tu gali užkasti visą tą šūdą ir gyventi toliau. Tu labai nori mokinti visus protingas, įsigabus. Bet iš tikrųjų taip pat šūdė sėdi. Ir čia visiems sakau, čia visiems tinka, netgi galbūt man. Vienintelis kelias ir vienintelis džiaugsmas tai yra tiesiog kaifuoti gyvenimą ir džiaugtis. O jeigu tu esi liūdnas, tau blogai, paliko žmona, neturi pinigų, neturi darbo, nu visi šūdmalys. Nes tu nieko nedarai. Tu mali šūdą. Patali, tu mali tokį šūdą, kad ne tas žodis. Ir aš tau tiesiai išėsiu sakau. Tu esi grybas. Grybai auga miške. Tau vieta yra miške. Tai žinok, tikrai, ir jie svarbiausia, kad jie supūna, žinok, kas įdomiausia, kad visi grybai supūna. Anksčiau ir vėliau jie supūna ir tu nori, nenori, jie tiesiog sukirmyje, sutrūnyje. Tai kol tu esi dar gražus ir valgomas, pradėk gyventi. Ir nustok malt šūdą. Gražios tau dienos.